Dervet – pažangi veterinarija, kurią galite pasitikėti. Atvykau į Kauno gyvūnų ligoninę, nekantrauju susipažinti su gydytojais ir papasakoti jums pirmąją mūsų laidos herojaus katinėlio, mielo katinėlio Fitzgeraldo istoriją. Šalia manęs klinikos Dervet Kauno gyvūnų ligoninė klinikos vadovas Kipras Mockaitis. Sveiki. Sveiki. Papasakokit plačiau apie visą šitą kliniką, kokia buvo idėja ir kuo skirtinė būtent šitą kliniką. Patys gydytojai ją suprojektavome kartu su investuotojais, kurie leido mums įgyvendinti mūsų svajonės, tai ką norėjome įgyvendinti. Darėme trise, aš, kolega Justė ir Laura, 3 veterinarijos gydytojai, viską čia braižėm, paišėm, kaip čia viskas turėtų atrodyti, kaip atrodytų spalvos ar ne. Justė rinko spalvos klinikui, kurios yra būtent ramios gyvūnam. Ir tos pačius darbo principus taip pat planavom patys. Tai čia yra Fitzgeraldas, jam maždaug 3 metai. Tai jo gimtadienis rugpjūčio 16. Jį paliko katė mama ir mes tiesiog nuo pirmos dienos jį ir auginom. Tai užsiauginom iki tokio didelio katino, bet pastebėjom, kad pradėjo staiga kristi svoris, labai raudonas dantenos. Važiavom į artimesnę kliniką, mes patys iš Zarasų rajono, iš Dusetų. Tai važiavom į Uteną, bet tada norėjom antros nuomonės. Kadangi gyvūnas yra atvykęs planiniai dantų higienos procedūrai, tai bandysim išsiaiškinti, kokia yra dantenų uždegimo priežastis pas Fitzgeraldą. Pirmiausiai atliekame klinikinį tyrimą ir kraujo tyrimus prieš anesteziją ir tuomet jau gyvūnas yra seduojamas. Šitam gyvūnėliai nustatyta yra periodontitas. Kol kas rezorpcijos požymių nesimato. Nemaža dalis pakitimų, kurie yra jau pasireiškę pas gyvūno burnos ertmėje, gali būti aptinkami tik rentgeno pagalba. Tai reiškia, kad konsultacijos metu gyvūno dantis gali atrodyti visai neblogos būklės. Galime matyti, kad ir minimalų kiekį dantų apnašų, tačiau rentgeno pagalba galime aptikti tokius pakitimus, kurie gali reikalauti gydymo arba netgi dantų išrovimo. Pas kates dažniausiai pasitaikanti liga yra dantų rezorpcija. Tai šiuo atveju Fitzgeraldui pasisekė. Rezorpcijos pažeistų dantų nestebime, tačiau yra išsivystęs periodontitas. Noriu labai atkreipti dėmesį į tai, kad tam tikros gyvūnų dantų ligos gali būti išvengiamos. Yra dalykų, kurių galime imtis prevencijai. Namie bevalant dantis sumažiname tikimybę periodontito vystymuisi. Dantų apnašas dažniausiai vis tiek rinksis ant dantų. Bent kartą per metus dantų higiena kartu su dentaliniu rentgenu yra rekomenduojama kiekvienam smulkiam gyvūnui, katėms ar šunims. Dervet – pažangi veterinarija, kurią galite pasitikėti.